Ne visi žmonės turi neribotus interneto planus ar telefonus su ketvirta Android operacinės sistemos versija, kuris sunaudotus duomenis skaičiuoja pati. Todėl, jei norite žinoti, kiek interneto išnaudojate, prasisiųskite programėlę OnAvAccount. Joje, nusistatę savo duomenų limitą, pamatysite, kiek duomenų sunaudojate ir kiek šį mėnesį dar jų liko. Be to, ši aplikacija tiksliai skaičiuoja kitų telefone esančių programėlių sunaudojamus duomenis, todėl tiksliai žinote, kas išikvoja daugiausiai duomenų srauto. Įrankį OnAvAccount rasite internete adresu programėlės.omnitel.lt.